Tai tiesiog trumpa istorija, mano regėjimas yra plus 8 su atsistigmatizmu ir dabar mano akis pradeda kažkodėl po truputį atmetinėti lęšius ir tam man reikia operacijos, nes kitaip nei aš galėsiu sėdėti prie kompo, nei aš galėsiu streamint, na plamai žodžiu bus žiūro. Taip, ir man dabar, man, sakau, čia dabar yra, netgi, čia labai fainai, nes dabar rodo, kad liko 60 dienų iki, tipo, golo pabaigos, tai lygiai po 60 dienų yra mano gimtadienis. Tai man nereikia jokių dovanų, aš ir daug aplinkui kam sakiau ir jau labai seniai, kad aš tiesiog noriu sutvarkyti regėjimą. Ir nenoriu toliau šitą temą šnekėti, nes tu apsiverksiu, gerai? Ačiū. Kai šortą. Monsterį, girdėjai. Eik tu nachui! Pauzė! Eik tu nachui! Karači, čiuvas dar į salę neina. Dar tik planuoja nuo kito mėnesio. Dar net nevalgo, reiks svorį numest, o jis galvoja, kokį čia kurva prevorką pasimt, na. Kokį, blėt, prevorką, tu kurva, eik, apšiai tą salį, nepavarkčiau, blėt, nu tu kurva, blėt. O tau nereikia prevorkautų pasimt, kad iki stotelis nuėt, karačio, į jautiką, blėt, arba iki mašinus, pavyzdžiui. Arba į maksimą, kai neapsipirkt, tau reikia, karačio, gal prevorku iššaut, kad, nu, nepavarktum, karačio. Tai čia lygiai tas pats, na, tau reikia. Tu, blėt, pirmą atsportuok, sak. E, Spideri, pasuk mane dešniau. Sutik laivą rombu. Dešniau, durniau, kurva, blėt. Tai ar čia ta dešnė? Kurva debilas. Ne, ne, laivas vartlaukė mumčiuvai iš galo. Adern Alin. Ane? Kaip tave vadint Adernai? Adernai, ačiū tau už 4.20. You spin me right now. Ar turi bendrą nuotaką su italu? Ne, neturiu. Su italu, jeigu fotkintumės, blėt, sunku būtų, nes gali, žinai, papjaut. Nu, padurtų gali, žinai, kai fotkinsis, tai geriau nesifotkinti. Ar turiu bendrą nuotrauką su sponsoriu? Ne, neturiu. Ačiū, Adrenalinai, už 1 eurą to. Till ring. Ah, fuck. Till ring. Ah, fuck. Fuck's sake. Broken wall. Pete broken. Nes! Liūdai, kurva ryžas, maladės! Ką jūs? Tu nachui! Pizda, blė, nu... Žiaurus! Mama klausia, kaip Monikos sveikata. Parašiau, aš šiandien normaliai, tik tai 2 kartus vėmė. Gal nebus kaip vakar, paskutinis mačas. Gal nebus kaip vakar, sakau, paskutinis mačas. Kai įsirėžiau į akmenį ir sušaudė. Nu, neturi. Šis kartą gal besiau, bus baigsus. Tikrai baisiau. Man kartas nesle! Jak tebe žiūrėjau čia rėjau!
Nu, jisai taip priekė, tai aš pakartojau. Girdėjau. Kokia ten pradėjo laistas, tai va. Čia mano gynyba. Čia mano gynyba. Šviso. Žiūrėk. Iš karto per snapą šotas. Gaus vieną. Tas pasimetė, žiūri dar tokį. Darko duris. Klipinkit šitą, oh my god. Klučia. Kas čia? Žiūrė. Uff. Wow, boys, kurvo, jau čia tai, kurvo, klipi šitą. Aš sate, ai ne. Langa domas, langa domas. Aš sate. Aš bėgu ją. Šortą, du. Leidinu šortą. Du šortą, name. Balta. Blain. Bele, kaip tai? Kurva! Aik tu nachui, neturi žodžių, kaip? Dupi. Eik spėdai, eik kontaktas, nemokamas, free reklama, eik pasimti. Free žiūrovai. Free žiūrovai, davai, eik.